esu Juozas Širmenis, studijuoju dirbtinį intelektą KTU ir vokalas esu, bet toks sąlyginis. Tai aš esu Mantas Bagušis, man 19 metų, šiuo metu studijuoju elektronikos inžineriją, pirmas kursas, ir esu šokiuose. Tai esu Agnė, man 22 metai ir studijuoju Lietuvos sveikatos mokslo universitete mediciną ir prisijungiau prie šokėjų žanrų. Esu Viktorija Paliokaitė, studijuoju mediciną ir esu iš choro. Taip, tai esu Ugnė Šimonėlytė, studijuoju ekonomiką Vilniaus universitete, esu trečiame kurse, man 21 metai. Ir esu choristė. Esu Rūta, esu pirmo kurse KTU, studijuoju mechanikos inžineriją ir esu šokėja. Tai aš esu Lina Pavilionytė, man yra 19 metų, studijuoju KTU programų sistemas, esu pirmo kurse ir esu šokėja. Investuoju į krepšinį biškį, nu, ne pinigų, bet laiko atžvilgio. Dabar mokausi gitara ir mokausi italų kalbą. Šiaip mėgstu dar tinklinį pažaisti, knygas paskaityti. Mėgstu pamiegoti 16 valandų per parą. Nukeliauti į Afriką pas savanoriauti. Šiuo momentu greičiausiai sakyčiau, kad labai noriu Porsche. Mano svajonė gyventi gerai, kad galėčiau išlaikyti bent 5 katinus. Aš turiu baimę sudaužyti termometrą labai, tai aukščio bijau labai ir varų. Vorai. Vorai. Didžiausia baimė – pavėluoti repeticijas. 4 jau galiu įvardinti, sakyčiau, kažko yra, ko aš nežinau, tai 5-6 gal. Nu, tipo 4. Spėsiu greitai 5. 5? 8? 5. Pala, paskaičiuosiu. 8? 8? 8, sakysiu, kad 8. Repeticijose kaip ir neprasaina be Simonai. Sakysiu, gal Jeva, šiaip nežinau, ar aš vis yra. Aurimas. Na, aš turiu gerias pažįstu, tai gal Rugirė? Gal Greta kokia? Vokalas, ansamblis ir šokiai. Tai yra vokalas, yra kapela, yra tas kitas, kur groja, tas... Orkestras tikriausiai vienas ir šokiai. Tai apie Nemuną sužinojau vieną iš jūsų išvykų, kai tai buvo Juodkalnyje. Tai buvo tuo metu mūsų šeimos atostogas, tai mūsų kaip tik buvo paskutinė diena. Ir vat, kažkaip taip tolumoj lyg ir žiūri Vytis eina, trispalvė nešasi. Tai nuėjom, pasižiūrėjom, pakalbinom, sako, o tai mes va KTU Nemunas, kur studijuoji, sakau, nu, į KTU naistojau, sako, o tai atvaryk, atvaryk, sakau, nu, tai... Laukit. Čia gal tradiciškai taip, tai iš tėvų, mama. Iš KTU puslapio, nes ieškojau, kur galėčiau šokti. Ir dar plačiau sužinojau organizacijų mugėje. Kitas klausimas. Kokiais 3/4? Kažkėlintais. 70-tais, 75-tais. 49-tais. 1949. Labai fainas, geras, mielas, aš ten... Nu šaunės, nu ką aš galiu daugiau pasakyti, nu visos gražios, puikios. Faini, nes aš su močiute kalbėjau ir jis manęs klausė, sako, tai ar faini, vaikinai, sako, faini, faini, nu tai va, faini. Labai fainas, iš tikrųjų, labai draugiškai, kiek teko bendrauti. Man Nemunas toks gaunasi, tu dabar dainuoji tą patį, taip pat virpinį stygas balsą ir prieš 100 metų tą pačią natą išgavinėjo kiti ten. Dabar atėjus galiu pasakyti, kad dėl kolektyvo Nemunas, bet šiaip dėl to, kad suderina tokį jaunystę ir su tuo taliaudim, praeitim, žodžiu. Cementukas. Dar yra merginų berninų vakaras. Vat kritinės ten vasarinės. Kalėdinis ten gitarų vakaras, man atrodo. Diplomantai, man rodos. Kad visi skirtingi žanrai labai, kaip pasakyti, artimai viskas vyksta. Dainuoti. Rūbai labai patinka. Dainos labai patinka ir patinka bendros repeticijos labai. Greičiausiai išeičiu iš paskaitos, kad spėčiau į kokią repeticiją. Nežinau, nemiegočiau visą naktį gal. Ko tik paprašysit? Ne, nu čia tai, bet neaišku. Sakyčiau arba Pepsi arba Cola. Sakyčiau Coca-Cola. Coca-Cola. Cola. Cola. Pepsis. Cola. O, kas čia? Kodėl taip kartu? Turi poskonį tokį. Nežinau, koks švepsas, sakyčiau, bet nepataikys. Garantuotai bus koks švepsas. Kažkoks citrinų limonadas. Čia kažkas kartaus, bet
Nežinau. Tu spėsiu, kad sam peregrino, bet nežinau, koks skonis. Ne švepsas? Spraitas? Ne, švepsas. Čia koks tai bus Lipton Ice Tea? Neįsivaizduoju. Vyšnių sultis. Kažkoks gal obuolių limonadas, kažkas tokio yra, manyčiau. Prau, kad tiesiog sultis, bet imbierą jaučiu. Čia iš arbatų tų šaltų kažkas gal miestyje, kažkas panašaus. Nežinau, čia sultis kažkokias vats.